Sveiki visi, su jumis esu aš Aidis, naršinėname žaidžiame Minecraft išlikimą 15 seriją. Tai šiandien ką veiksime, tai aš jau esu viską suplanavęs, tai statysime savo malūnui šitągi. Na, aplink malūną javus apstatysime, kaip sakiau, prie tam epizode, tai manau galime bėgti link savo malūno, kurį aš užbaigiau, na, ne iki galo užbaigiau, bet beliko tik tos sparnus padaryti, tai štai jau matome savo malūną. Tai teko į biškį pamažinti per vieną bloką, nes, nu, buvo tiesiog per didelis. Ir čia jau kaip tie yra, kaip ir sparnai, tai aš čia, man atrodo, esu kažkur klaidų padaręs, bet manau, užtaisysiu jas vėliau, tai dar trūksta padaryti dar vieną tokį įstrižainę sparnų, tai manau, kažkada ją ir padarysime, tai dabar aš ką norėčiau padaryti, tai tiesiog biškį inventorius tvarkyti ir manau, čia reiktų dabar nuimti šitą visą žolę, nes mes čia visur praeisim su kauptuku ir šitogi kibirų vandens, pripilsime čia vandens, padarysim tokias dobutės. Manau, galime biškį išgriauti po dirtą kai kur. Čia random, taip, paskui aišku, jeigu ten nebus iki galo sudrėkinta ta žemė, tai daugiau čia pripilsime visur. Bet manau, kol kas pradžiui užteks, pažiūrėsime, kokio dydžio mes čia viską darysime, tai einu aš pasidarysiu iron kauptuką, nes stone iškart ten sulūš, net neapsimoka jo imti. Tai netgi manau, du kauptukus pasidarysiu, dėl viso ko vis tiek irono turiu, tai 1, 2, 3, 4 ir dar kažkur turėčiau turėti kibirą. Kur mes turime kibirą? Vau, aš neturiu kibiro, tai jakauji? Ai va, turiu, bet tik vienas kibiras. Na gerai. Biški pasiemam daugiau. Mums dabar... Lema, ką aš padariau, bet biški blogai, nesvarbu. Mums dabar reikia dviejų kauptukų. Ir šitogi, ką aš ten sakiau, noriu... Ai, kibirą. Nu gerai, tris kibirus. Ir dabar pasidarysim Infinity Water Source, tai kuris mums žymiai padės visą darbą greičiau atlikti. Paskui tą malūną aš aišku ten vidų padarysiu, nes dabar tiesiog nenorėjau per daugiausiai už kadro padaryti, bet ir taip manau per daug padariau, nei kad turėjau. Ir man kažko labai nestabiliai FPS'as laikos, tai aš biški nustatysiu ant 60. O, iškart geriau, nebedropina, kaip gerai. Manau, čia galim kažkur pasidėti Infinity tą source'ą visą. Greičiau greukis. O taip. Gerai, dabar mes turim Infinity Water Source, kur galime čia visur supilnėti šitą gyvandenį. Paprastai. Bam, bam, bam. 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 Ja, tu man FPS'ai tai tikrai nesilaiko. Nesuprantu, kas čia dabar vyksta, bet manau, kad biški buvo per ilgai jungtis kompas, tiesiog, suprantat, biški per daug apkrovos, tai jo, reikės biški išjungti paskui kompą, tai gerai, štai taip kol kas atrodo, mes dabar turėtumėm tiesiog apeit čia viską su kauptuku, manau, na čia taip pradė, oje tu, kodėl tokie lakspaikai man būna, tai aš tikrai net nesuprantu iš vis. Gerai, čia taip random praeinam, pasidarom kontūrus kažkokius, tai šiokius tokius. Opa, blema, reik patraukti čia. Viską patraukiam. Bam. Taigi, opa. Dun, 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 dun. Aš fermeris kažkoks. Ir iš tikrųjų, hebrikė, mes artėjom prie šitogi 1000 prenumeratorių, tai galite netgi rašyti komentaruose, ką man, na, kokį video nufilmuoti 1000 prenumeratorių progą, nes tikrai idėjų nėra, nežinau, klausimus, atsakymus, nu kažką žodžių pasiūlykite jūs man, jūs čia žinovai esate visų youtuberių, tai jo, jūs man siūlykite viską, aš atsirinksiu kažką, tai ką man reikės, tai jo, dabar mums čia reikia greitai kažkaip padaryti viską, nes blemba, kažkaip noriu pamatyti šitą visą vaizdą. O, mama, kiek čia dar daug dirto. O, jėtau. O, taip. Gerai.
Sakiau, kad man vieno kauptuką neturėtų užtekti, kaip ir neužteko, galima sakyti. Biškai čia reiktų torčius nurinkti, galvoju. Opa. Jau beveik. Nors šiaip tai iš dalies man ir užteko šito vieno. Bet vis tiek pasibaigė tai. Bam, palaukit, man atrodo, aš esu. Ai, viskas gerai. Pagalvojau kai ką. Kai ką. Tai čia biškį taip palyginam, kažkaip tai pabandom. Čia biškį dar vienu galim praretinti. Kas čia dar blogai atrodo. Nu, čia man atrodo, nors čia va biškį reiktų pamažinti štai šią vietą. Nes jin tikrai yra per didelė. Čia biškį. Opa. Čia biškį reik padidinti. Štai taip. Nu, kaip ir gerai atrodo kol kas. Manau, visai neblogai mes čia sueiname. Tai manau, šitą jau galime ir uždengti su tuo pačiu dirtu. Dabar ką aš padarysiu, tai atsinešiu sėklų. Kai ką padarysime mes čia tokio įdomaus. Apsodinsime, aišku, viską. Ar aš dar kai ką iš tikro sumąsčiau ką tik. Manau, kažką geresnio mes padarysime dabar. Aš iš tikrųjų čia atsivedžiau. Ai, jūs turbūt jau matėt, štai atsivedžiau viščiukų. Tai aš iš tikrųjų uždengiau va šitą va skylę. Va, matot, kiek čia yra vištų sulindusių. Nes jos tiesiog pratildavo pro tarpelį. Man va pro šitokį tarpelį pratildavo ir jos, na, pabėgdavo man. Tai gauname biškį vištienos, čia biškį vištų, čia avių. Čia turbūt dėl to ir man lakspaikina šiek tiek. Reikės, man atrodo, apnaikinti biškį. Tai, nežinau, tiek pasiemame, tris tekus, manau, užteks kaip tik. Galime bėgti. Gerai. Taigi. Tai, kai kurie žmonės klausia, ar čia, nu, gali duoti tutorialą šito gi malūno. Tai aš to tutorialo linko neturiu, tai atsiprašau labai, bet aš jo tiesiog neturiu. Aš manau, gal reikėtų čia kažkaip ratu taip apjungti tą visą vandenį, bet tai manau nelabai gražiai atrodys, ką tik taip pagalvojus. Pagalvojau tiksliau. Nelabai kažkaip man taip atrodys, tai gal aš geriau paliksiu kaip yra ir viskas bus gerai. Tai man dabar reiktų čia kaip ir šitas gyslė bus sudėt, paskui užaugs tie kviečiai, žiauri nice atrodys, pamatysite jūs patys. Žiauri gražiai atrodys čia viskas. Ir aš kažkaip pastebėjau, kad mano čia šitie visi gyvenamieji, na, ne gyvenamieji, bet šitie visi namai tai tokie, meh, tokie ne per gražiausi ir jie tokie kaip ir atskiri pastatai gaunasi, tai manau, man čia reikės kažkokią tvorikę aptverti, čia dar kažką, takelius normalius vedžioti, kad, nežinau, gražiau atrodytų, nes jie tokie dabar kaip atskiri objektai, man atrodo, tai nelabai gražiai man čia, bet, na, dar yra laiko, aišku, ištaisysime čia viską. Na, čia ne pasaulio pabaiga, kad jau nebegalėtumėm nieko pakeisti. Jo, dabar mums čia daug žiauriai apsodinti reikia. Net nesitikėjau, kad tiek daug mums išeis, bet oi, čia nereik sodinti, čia bus takas. Čia jau nereikia. Nežinau, gal čia traktorių reikės kokį. Nežinau, gal traktorių reikės čia pastatyti. Na, kažką žodžiu išgalvosime čia. Bet ką, nesvarbu, kad tiesiog grožį suteiktų, bet blema, man rimtai sėklų čia neužteks, aš matau. Jo, neužteks tikrai. Man dar pritrūks apie steko sėklų. Bent jau mano manimu. Mano apskaičiavimais, suprantat? Okei. Opa. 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 Blemba, biški čia daug sodinimo. Jo, sakiau, man pritrūks čia tikrai sėklų. Aš norėjau pasimti tik tais kokį steką sėklų, čia man iš vis būtų buvę žiauru. Gerai, tai man dar reiktų steką ir visiškai pilnai užteks man. Dabar reiktų parsivilkti namo. Ten matome karvę. Vau, wow, kodėl aš nepataikiau? O dabar pataikiau gerai. Gerai, labai gerai.
Aš ten tų avių parsivedžiau vien dėl vilnos, nes man reikia, žinot, ten tam savo malūnsparniui, šitų gi sparnų. Dar vieną reikia įstrižainę padaryti. Jau beveik jis yra baigtas, bet dar aišku, reikės ten visą vidų padaryti. Jis man iš tikrųjų užneš kažką kinietišką, aš nežinau dėl ko, bet į kiniečių kažkokį pastatą užneš tai. Jo, kažkaip keistai biškai atrodo. Bet manau, čia dar, jeigu aš turiu šitų gi bone mealų, tai aš gal patręšiu šitą visą va, derlių savo ir žiūrėsim, kas gausis. Kad, na, iš karto tas vaizdas susidarytų, žinot. O juk savo man vos užteks. Lol. Vos užteko šito. Vienos teko. Hei, savo. Jau buvau išsigandęs iš tikro. Gerai, man čia reiktų ištrypti šitą vietą. Nes čia vis tiek bus įėjimas šitoj vietoj. Ir aš dar kai ką pagalvojau, kad kam aš šitas vat, vietas padariau tokias atviras. Tiesiog čia yra priekis, čia turbūt. Ir jo, visai gal ir atrodo, bet dabar reikia šitais gislebais apdėlioti, kad neįkristumėm vandenį ir taip kažkaip geriau atrodo. Šitas derlius nebus nurinkinėjimas. Nu, jeigu ten pritrūks maisto, kai ką žinau kada, tai tikrai nurinkti teks. Ei, aš negaliu padėti, o galiu. Gerai. Opa. O dabar gerai eina padėti. Opa. Štai mūsų baigtas. Na, nebaigtas. Einam pažiūrėt, gal turėsiu būn mylai. Dar reikia, aišku, išmiegoti šitą naktį visą. Tai visai man jau pradeda čia gražėti viskas. Tiktais dar aš kai ką galvoju, kad kažkuriam reikės epizode statyti šitą gyvilidžią ir tą namą, kurie ten galės brydintis. Ir gausim gerų villagerių, kurie gal turės mending knygas. Tai jo žiauri būtų gerai, kas nežinot, kas yra mending, tai ten už XP gali susitaisyti daiktus, na, nemokamai, ką aš žinau. Tai dabar taip, man reikia bone mealo. Mes turim 10. Dar 10. And that's all. Aišku, mes tik tiek nedaug turime. Ei. O, gaila, gaila, gaila. Labai nedaug turime. Tik 20. Tai jo, kaip ir reiktų man skeletonų fermos. Čia dar aišku reikės man apsodinti viską medžiais. Dar čia takus reikės pravedinėti visur. Tai turėsime ką veikti per šios epizodus. Tikrai turėsime. Jum jie labai pastebėjau patinka. Man irgi labai patinka. Gerai, man dabar čia tiesiog reikia bėgioti. Viską apsodinti. Aukite. Opa, opa, opa. Greičiau biški. O, nice atrodys. Žiauri kietai. Žiauri. Nežinau kaip jum, bet man tai tikrai gerai atrodo. Man jau dabar gerai žiauri. Holy crap. Kai nesveikai. Nesveikstas malūnas yra. Oi, tsau. Žiauri. Žiauri gražiai. Gal netgi čia reiks, pažiūrėjau, aptverti va, šitais va, gislebais. Taip nesveikai atrodo. Nu, jūs galite man iš tikrųjų patarti, kokių čia idėjų dar reikia, aišku, čia net nepabaigta, čia viską dar, na, ne viską, bet daug ką reikės keisti, čia dar reikės viską, na, apdėlioti. Čiagi tu reikės, ai, mes turim kaip tik. Tai man reikės šito, man dar reiktų paslėpėti ten viršų ir uždengti. Su šitais, vat. Opa, opa, opa. Jo, kai nesveikai atrodo čia gražiai. Žiauriai. Dabar reikia, aišku, ties malūnu čia man apsistoti už kadrą čia. Na, pakeisiu čia tą vidų, nes ant video nelabai kaip ir įdomiai atrodys. Tai gražus toks daržiukas gavusi. Ratelis aplink šitą gi mūsų malūnėlį. Visai neblogai. Žiauriai gražiai iš tikro. Belen kaip nesveikai atrodo. Ir tas pats malūns man visai gražus gavosi. Tik da, čia reiktų. Čia iš vis nesveikai atrodyti gražiai. Šitas kopėčias, ta ne kopėčias, gi tvoras. Aš uždėjau, nežinau dėl ko, pamačiau per video, gan gražiai atrodo.
Bet tikrai gražiai. Netrodo tiesiog paprasta, plika vilnai viskas. Tai manau, šiam epizodui bus tiek. Tai su jums buvo Šaidis. Nepamirškime paspausti patinkančią video, prenumeruoti mano kanalą, pakomentuoti kažką gražaus ant čia video, pasiūlyti, ką veikti 1000 prenumeratorių proga. Tai su jums buvo Šaidis ir iki kito karto. Ate!